Ну, matot, mes esam iš principo biologija mašinėlėje. Mašinėlė, ar kaip čia pavadinsi, šuniukas, kačiukas, žvėriukas lygiai tą patį biologiškai atlieka. Ir verkia, ir kniaukia, ir pyksta, ir džiaugiasi, ir tik tai žvėriukai meno nekuria. Jie knygų nerašo. Jie biologiškai mes esam tas pats, bet reiškia žmogus, tu išėjai į kitą erdvę, į kitą orbitą ir tu, kad būt žmogum, tau reikia. Reiškia, ir per meną žmogus žmogėja, o aš taip pasakysiu. Jis mato grožį, jis moka džiaugtis, jis moka už kitą pastovėti. Kūryba jį išaukština, laipteliais lipa į viršų ir žiūrėkit technologijas, kokias keičiasi. Ant mūsų akių kiek pasikeitė. O jeigu paimt nuo žagrės, nuo akmens amžiaus, kiek pakopų iš ten. Net senovės urvuose randa piešinių. Ten bizonai laksto, strėlės laksto ten. Žodžiu, menas žmogų lydėjo per visus amžius, visose tautose, visose epochose. Ir kad kaip onoga žmogus, tai jis, nu, mes esam gamtos kūrinys, o čia jau yra apnašas. Čia yra apnašas, vat, aš galiu tokį skudurą užsidėti, galiu tokį, galiu dar kitokį. Čia, vat, esu, čia aš, o čia jau nebe aš. Nors maža dalelė galbūt irgi, bet žiūri ir kad rūbas būtų gražus, kad spalva būtų, kad forma būtų, kad stilius keistųsi, reiškia. Nu, yra daugybė, daugybė sudedamųjų dalių. Ir visur menas dalyvauja. O tai aš, pavyzdžiui, tas knygas išleidau laisvas paženklinti. Be tų ženklų nebūtų valstybės. Kaip sakiau, be herbo nebūtų, be vėliavų, be paso nebūtų. Tada pinigus savo sukūrėm, viską. Visur dalyvavo dailininkai. Menas. Menas visur. O kėdė menas, stalas menas, visur menas. Kolona menas, ką nepaimsi, menas. Bet tu menininkai, tu nieko. Ateik, ot mano batus vėl pablizginsi gal. Man čia tvorą gražiai padažyti reikia. Štai. Gaila, visuomenė nelabai suvokia meno vertybės kaip po tokios. O čia yra mūsų bėda.